sėdėlė. Žinau, turiu tokią maldos intenciją, labai norėjau paprašyti tavo pagalbos ir kad... Ai, tai gerai, tai žinoma, tai tik palauk, žinai, aš žvakutę paimsiu, gerai? Gerai, žvakutė gerai, tinka prie maldos. Nu va, tai va, tai... Ne, palauk, dar žinai, reikia vaškinę užsidėkti, nes aromatas, žinok, sklindo, jisai labai padeda susikaupti, taip pat, žiūrėk, čia natūraliai bičių vaško, žiūrėk. Aha, jo. Ir dar, žinai, galėtų šventųjų, tai nu, kažkaip nu, padėlioti, kad... Čia visus? Taip, žinot, piesų pastatom ir tada išsirink tuos šventuosius, kurių labiausiai globos ir užtarimo norėtų, tai tiesiog pasižiūrėk, žinai, ką ir tada nu, galėsit padėti. Taip, dėk. Galėsit tada, žinai, pradėti tą maldą. O, nu, o apie ką norėjai pasimels, kas atsitiko? Žinau, aš pamiršau. Per visas tas žvakutes, paveiksliukus, tiesiog pamiršau.